Nepamiršk prisiminti. Nuo vasario 16 iki kovo 11 rašyk laišką istorinėms Lietuvos asmenybėms. Iš širdies į praeitį. Lietuvos didžioji kunigaikštienė ir Lenkijos karalienė Barbora Radvilaitė, romantiškiausios renesanso laikų meilės istorijos herojė. Puikiai išsilavinusi didikė garsėjo ir grožiu, ir erudicija. Kalbėjo keturiomis kalbomis, puikiai žaidė šachmatais, o dabar yra tapusi įkvėpimu poemų, spektaklių ir filmų kūrėjams. Paminklas jai ir pašto dėžutė stovi Vilniuje, Vokiečių gatvėje. Akciją inicijuoja Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda.